Ir vaikytis aistros įsimylėjimo jausmo, šiaip tai, jūs netaip klausėt, ar normalu. Klausimas, ar verta gal va taip? Tai mano požiūriu neverta, todėl kad tai yra netiesa. Tu turi suprasti įsimylėjimo stadijui, kad žmogaus tu nepažįsti. Visai. Čia atslovo visai. Tu nežinai, tu tik matai jo išvaizdą, tu žinai, ką jis tau pasakė gražaus, tu žinai, kad jis tau atnešė gėlių, tu žinai, kad jis tau rodo dėmesį ir nusivedė į kavinę, į nupirko kažką. Viskas, tu daugiau nieko nežinai. Ir kai tu suguliai, tu žinai, koks pas jūs pavyko seksas. Mat ir viskas, ką tu žinai apie šitą. Todėl reikia suprasti, kad po to, jeigu bus ilgesni santykiai, va tada prasidės pažinimas, va tada tu pamatysi, kas tai yra per žmogus. Tada dar tu pamatysi, ką jisai tavyje iškels, koks tu esi žmogus, koks tu gali būti žmogus, ne? Pavyzdžiui, vienas vyras gali iš vis neiškelti kažkokių dalykų tavyje, o kitas vyras gali parodyti kažką kitko naujo, to, ko tu pati nežinojai. Taip kad ir mes patys priklausom irgi nuo to, su kokiais žmonėmis mes esame.